Velykos šiemet nedžiugino pavasariškų orų, tačiau per atvelykio šventę jau sulaukėme tikro pavasario. Geros nuotaikos netruko ir Daujėnuose surengtoje pavasario šventėje margaspalvė velykų kraitė. Daujėniečiai ypatingai džiaugiasi sulaukę margaspalviais drabužiais pasipuošusios velykės su kiškučių palyda. Lauktoji viešnia žilpamušėtė Janina Katauskienė. Į Daujėnus atsivežė visą krepšį įspūdingų didžiulių margučių. Ją pasitiko Daujėnų krašto šeimininkas seniūnas Stasys Mackevičius. Šventėje dalyvavo ir politikai, parlamentaras Antanas Matulas bei rajono meras Gintautas Gegužinskas. Džiaugiamės, kad šiandien pasvaliečiai labai daug miestelių švenčia atvilėkį ir Ūstukė, ir Saločiai, ir Deglėna, ir kiti miesteliai. Sveikinam, džiaugiamės, kad toks gražus oras. Linkim gerų pavasarių, linkim, kad viskas, ką šiais metais pavasarį sėsit, sudinsit, gražiai sudygtų ir gražiai užaugtų. Sėkmės jums, geros sveikatos. Svečius velykį apdovanojo pačios margintais didžiuliais margučiais, o seniūnai padovanojo truputėlį mažesnį. Linksmoji velykė daug papasakojo apie senovinius velykų papročius, kurios jau dauguma baigė pamiršti. Pasak jos, senoliai velykį įsivaizdavo kaip didžiulis sparnuotą gaidį, atskridindavusi margučius. Velykų švenčių užbaiga, paprastai jis vadinamas, kaip sakiau, atvelykius, Žemaitijoje vadinama buvo velykikėmis, mažosiamis velykėlėmis, vidurio šiaurės Lietuvoje vaikų velykomis. Iki atvelykių išlaikydavo keletą velykų margučių, virdavo vaikam naujus per savaitę sudėtus kiaušinius. Kartais juos dažydavo tais pačiais dažais, kurie buvo likę nuo velykų. Ji priminė, jog per atvelykį kiaušinius dažydavo tik vaikai, o krikšto motina iki atvelykio su dovanėlėmis turėdavo suspėti aplankyti visus savo krikštavaikius. Daujėniečius linksmino girsudiečiai, suvaidinę Kazimiero Čiplio Vijūno komediją Už kurio velykos. Pjesėje daugiausiai vaidmenų skirtų vyrams, tačiau neprasčiau jo suvaidino ir moterys. Ai, praeitų savaitį žydėlį pusę kiaulą supenėjom, atės kiaulienos nevalgą, dabar keršiai, sakė, visą laiką keršiai. Nu, tėva, kaimina, man irgi pasisekė. Taigi, va, ko tiek aš varytų, rodinę, ger, švieži. Oi, kaimėjai, dabar tie švieži. Ir dabar tie švieži. Aha. Ir gal... Taip, jo bėdos laukti nereikio. Kaip jau mani. Jurgio paškus tau, kaip negražo Jėzus Marija, žmonės mato, kelkis bjaurybė. Sėkiam tik pasakyti. Moteris suvaidino ir žydą, ir Už kurį, bei kitus vyriškus personažus. Po girsudiečių spektaklio pasirodė jaunieji Daujėnų aktoriukai su spektakliuku Zuikučių velykos. Apie tai, kaip jų gentainis vidury miško dažė margučius. Velykų šventės negali apsieiti be margučių ridenimo. Rankos miklumą panoro išbandyti net 23 įvairaus amžiaus dalyviai. Varžytuvėms vadovavo daujėniškis Vidmantas Miknius. Iš pradžių lyderiavo rajono meras Gintautas Gegužinskas, tačiau finaliniame etape jį aplenkė nugalėtoje tapusi daujėniškė 8-metė Elena Mikniūtė. O Seimo narys Antanas Matulas liko trečias. Šeimos varžėsi įvairiausiomis spalvomis margindamos kiaušinius ant šaligatvio plytelių. Didelio susidomėjimo sulaukė atvelykio loterija.
Atvelikio šventę vainikavo Mikoriškio kaimo kapelos Apynėlis koncertas. Kapela vadovaujama Rosos Andžiuvienės sėkmingai pasirodė Lietuvos televizijos varžytuvėse gero ūpo.